Mėly TV3 žiūrovai, Lietuvos rezervinė krepšinio rinktinė tęsia draugiškų rungtynių ciklą prieš Libano krepšininkus prieš vieną. Žaidžia varžovų komandos žaidėjas, Bendžius puikiai eina į pagalbą, tačiau Spelmanas praveria tarp dviejų lietuvių ir pelno taškus. Vis tik tam pagaliauskas įmeta kamuolį Bendžiui. Vancevičius iš trijų taškų zonos turi smagų metimą, išstatė nemažai. Pirmosios kontrolinės rungtynės tai buvo jiems, o čia Ąžuolas Tubelis, visi lietuviai. Keičia atakos kryptį, Beliauskas nuo jo nuėjęs, varžovas Kalilas per daug ir prie suteikia Beliauskį, šis neigia tritį. Sukūrimas visiškai laisvas metimas. Varžovai dabar jau turi puikią progą metimų ir Kalilas ją išnaudoja. Blaževičiumi leidžiasi krepšio link Marekas Blaževičius, Petraitis, na čia visiškai laisvas paliktas jis, visas. Kažkas panašaus yra ir Donatas Sabeckis, jeigu iškoti tokių. Dar Augustą Marčiulionį nepamirškite. Be jokios abejonės. Simoje Rumbauską. Tai buvo ta karta, kuri... Tačiau faktas tas, kaip vaikšto kamuolys puolime, tai tikrai kelia įspūdį, daro įspūdį prieš Libano rinktinę, kol kas tiek tose pirmose rungtynėse. Nėra jie mūsų grupėje, tačiau labai realu, kad pusfinalė arba finale tektų žaisti su šią komandą. Čia Lukas Kreišmintas, tuo tarp išmėgė tri... Atviras koridorius Pauliui Danusevičiui, to koridoriumi naudojasi polėjas. Ir 9 sekundės savai atakai turi Libano komanda. Iki galo ir taškus pelno. Ir varžovai dabar atstovi tokią fizinę dvikovą. Dianas šiaip labai fiziškas yra krepšininkas. Haidaras, atsiprašau, komandos kapitonas. Galiauskas ieško atakos teisinio, Ąžuolas Tubelis ir greitame polime lietuviai. Čia dar ir krepšį pataiko Sargiūnas, tik tai ne ta prasme. Greitą ataką išeina Lietuva ir Eimantas Bendžius, užtikinti taškai dešinę ranką. Pavyksta. Keičia atakos krypti varžovai, keisdami ją suklysta. Martynas Arlauskas, Beliauskas iš trijų taškų zonos. Ir fantastiškai. Mano komanda 5 sekundės atakai. Lilas. Pataiko dabar sudėti. Du kilniai ėjosi apylygiai. Net turbūt buvo naivu tikėtis, kad išlaikys tokį tempą lietuviai, nors Eimantas Bendžius norėtų. Jeigu po 35 pasižiūri kažkokio žaidėjo individualius sugebėjimus, kam reikia pramogos, jis šimtuoju tašku čia, Martynas Arlauskas vėl sužaidžia gana gražiai. O greitis. Kino Arlausko tėtis Mindaugas, taip, dirbas ir trenerių vėliau po karjeros, o čia tai bus tolimas 105, 66, taigi 2, kol kas pergalės, kurios pasiekė lietuviai žaisdami. O prieš Libano komandą, kuri dar kartelį tik pasikartosiu, taip pat rengiasi.